Sveiki, Žygi, man dar vis rytas, o jums jau, kaip supratau, vakaras pietinėme pasaulio pusiaulyje. Šiuo metu esate Taivane ir yra iš tiesų nuostabu, ką gali padaryti technologijos šiais laikais, kad galime kalbėtis per tokį milžinišką atstumą ir iš tokių nuostabių vietų. Tad Žygi trumpai apibendrinant. Kaip visų pirma, kokiu tikslu važiavot į Taivaną? Antra, kaip sekės pati kelionė? Ką galime išmokti? Jo, iš tikrųjų, už manęs jau ten kažkur leidžiasi saulutė. Kalbu iš to paties bokšto, į kurį įlipo amerikietis, nesuprantu, kaip iš čia galėjo lipti, bet man ir dabar kojos virpa. O jeigu rimtai, tai šį kartą jau ne mūsų, ne mano iniciatyva įvyko Vizitas. Taivanas pakvietė Šiaurės Baltijos šalis, Lenkiją, Vokietiją ir Ukrainą, nes mano, kad mes esame labiausiai į gynybą investuojančios šalis, labiausiai padedančios Ukrainai ir sėkmingai kol kas besitvarkančiai su milžiniška imperija, kuri užpuolė Ukrainą, nes Taivanas bijo, kad jie yra toje eilėje sekantis, kad juos komunistinė Kinija užpuls ir visi ženklai rodo apie tai, kaip ukrainietis, kuris yra kartu su mumis apibendrino, čia maždaug jaučiasi lyg kokį metus prieš invaziją į Krymą. Mes buvom saloj, kuri yra arčiausiai komunistinės Kinijos, kur sėkmingai 49 metais laisvi kiniečiai sumušė komunistus, aišku, padedant Amerikos aviacijai. Ir iki šiol Kinija nepaėmė tų salų, bet viską daro, artėja centimetras po centimetro prie jų. Tai jie mus pasikvietė pasimokyti. Iš tikrųjų keistai jaučiausi. Pirmieji vizitai buvo, aš iš jų mokiausi, nes yra ko pasimokyti, jų puslaidininkių pramonė, kaip žinia, visą pasaulį valdo, bet šį kartą kalbėjomės išimtinai saugumo gynybos temomis. Ir jie norėjo iš mūsų mokytis, kaip visuomenė pasiruošti priešintis agresijai, kaip įveikti dezinformaciją, kuri čia milžiniška masiška, kaip įveikti visuomenės susipriešinimą, nes dalis visuomenės nenori kovoti, ir kaip apsiginkluoti. Čia, aišku, ukrainiečiai buvo tie, kurių labiausiai buvo klausinėjama, bet pavyzdžiui, jūrų dronai, nes jie vis tiek mano, kad juos puls per jūrą, jeigu juos norės užvaldyti, tai aišku, ukrainiečiai gali jiems labai rimtai padėti. Ir pabaigai, jie išgirdo ir kitą pavojų. Aš pasakiau, kad, žinot, imperija šiais laikais okupuoja ir politiškai. Jeigu jūs nesusitvarkysite su vidaus politinėm įtampom, kurios akivaizdžiai kursto Kinija, tai gali baigtis kaip Sakartvele, ateis į valdžią kitos partijos, kurios pareikš meilę komunistiniai Kinijai ir gaus sanatarystę. Tiesa, kažkaip labai gerą aspektą paminėjote, kad iš tiesų pasirodo yra tas susipriešinimas Taivano viduje. Minėjot, kad dalis žmonių net nesiruošia kovoti ir ginti savo valstybės, kurie beje yra viena iš sėkmingiausių demokratijos pavyzdžių Azijos žemyne. Tad toks trumpas klausimas, ar būtų galima prilygyti Taivano tą vidinį susipriešinimą su tuo, ką mes matome Europoje šiandieną, kur dalis žmonių kažkaip Rusijos grėsmę, o tuo tarpu ta pusė kaip grėsmę ir norisi kovoti ir ginti laisvę ir tėvynę. Aš čia gal panaudosiu vokiečio žodžius Taivano grupės pirmininko, kai sakydavo taivaniečiam, jūs esat kažkur dar Baltijos šalių ir Vokietijos. Jūs esat labai turtingi, jie yra faktiškai G20 lygio, jų ekonomika už Britų didesnė, dar nepagarba vargšiai Britų imperijai. Pavyzdžiui, jų karinis biudžetas kitais metais, įsivaizduok, bus virš 40 milijardų, mūsų yra 5, o pas juos 40.
Lenkų karinis biudžetas yra 50 milijardų, vokiečių yra ten 108. Tai gerai, 3 kart, mažiau nei 3 kart mažesnis už Vokietiją, bet labai panašus į Lenkiją. Tai pinigų jie turi. Ir technologijas, aš manau, jie įveiks, jeigu dar ukrainiečiam padės, bet tas visuomenės susipriešinimas yra bėda. Jie visiškai neįpratę kovoti su dezinformacija, nes jinai yra gan stipri. Bet manau, ir tai yra įveikiama. Mes visai pasiūlėm jiems kuo greičiau, jie gal turi dar porą metų pradėti šnekėtis, nes galų galia mes patys šnekėjome su tom opoziciniam partijom, tos vas Komentanas, kuris sustabdė komunistus. Mes, aišku, pasakėm, kad nes jų lyderė dabartinė yra labai prorusiška, kad tie visi pokalbiai apie meilę Kinijai, apie draugystę ir ekonomiką, kaip ukrainietis pasakė, visi tie, kurie taip panašiai kalbėjo apie taiką, žinokit, po to atnešė karą ir žudymus jų pačių teritorijas. Ir tie prorusiški ukrainiečiai, kurių ten regioninės partijos, pavyzdžiui, atstovai šiuo metu balsuoja prieš Putiną labiausiai, nes Putinas jų pačių teritorijas išniekino taip, kad jie, suprato, kad tai yra tik tai melas, kurį jie patys teigia. Tai, mes čia turėtume būti jiems, mes nukentėję, dėl savo naivumo Europą irgi nukentėjo gan smarkiai, tai mes galim geri mokytojai. Dar, pavyzdžiui, energetika. Jie atsisako čia dėl tų šventų, žalių, fantastinių tikslų branduolinio reaktorio. Ukrainiečiai sako, supraskit, kad tai yra vienintelis šiuo metu mūsų energetikos šaltinis. Tu negali reaktorių tom bombom įveikti, nes jie pasakyti taip, kad jie nesprogtų bent jau nuo nesudėtingų ar labiau sudėtingų renginių. Jūs turite grįžti prie atominės energetikos, nes Kinija jos nori tiesiog uždusinti. Jų energetiniai resursai yra, iki 30 dienų maksimum, o kas tada, jeigu blokada tęsiasi daugiau negu mėnesį? Nieko savo, tikrai ir kažkaip nesitikėjau, kad Komintango pirmininkė bus tokia prorusė, bet skamba iš tiesų, nežinau, ar jūs buvote minėjęs, kad pas jūs taip kaip Europai ir Ukrainai prieš Krymo okupaciją. Ir tikrai skamba labai panašiai. Tad toks, ar mes turėtume mokytis taivaniečių, ar jie labiau už mūsų? Yra daug aspektų. Pavyzdžiui, santykiai su Amerika, nepaisant visų amerikietiškų kalnelių, pas juos yra kosmiškai geri palyginus su mumis. Taivanas paminėtas nacionaliniai saugumo strategijai 7 kartus. Ir jis paminėtas labai rimtai. Pasakyta, kad negali būti čia joks konfliktas, taika privalo būti ir Amerika ją garantuos. Ir Amerikos karinė parama yra milžiniška Taivanui. Aišku, Taivanas irgi susiduria su to, kad tenka laukti eilėse, kol jie nusipirks tą amerikietišką įrangą, todėl pačiau jie pradeda mokytis iš mūsų, jie supranta, kad kaip ukrainiečiai ir Baltijos šalis, jie privalo vystyti gynybos pramonę viduje. Ir tos pačius dronus ir visa kita, tai tuo mes esame panašus, galima sakyti, kur yra vis dėlto jų stiprybė ir kur mes turėtume toliau dirbti. Ir čia man šiek tiek liūdna pasidarė šį kartą jau atvažiavus. Tai mes, aišku, turim perimti jų ekonomiką ir jų puslaidininkius. Mes buvom priartėję mūsų vyriausybės laikais, bet dabar, žinok, taip kaip aš kažkada verkiau, kad Lenkai mūsų keliais neina su komunistinė Kinija žaidžia, žinok, visiškai priešingai. Kai man Lenkija parodė grafiką taivaniečių vizitų į Lenkiją, kas mėnesį vyksta aukšto lygio ministrų delegacijos ir Lenkai gali tapti puslaidininkių grandinės dalimi, kuri prasideda Vokietijoje, Olandijoje, Čekijoje ir mums gali dalelė nukristi, jie pasiruošė ją suteikti, jie netgi pateikė pasirodo tokį pasiūlymą vyriausybei, kažkaip mes negirdėjome apie tai nieko viešai, gal bijo mūsų vyriausybė atsakyti tą pasiūlymą,
Bet jeigu matai, kalbėsim toliau kaip premjerė, kuri pradeda šnekėti apie visokius šokimus prieš traukinį, o traukinys tai kas yra komunistiniai vagonai, kurie veža mus į konclagerius ir Sibirą. Aš nenoriu būti tokiam traukinį. Mano senelis į Kazakstaną išvažiavo ir žinau, kaip lūžo jo gyvenimas, nors jisai grįžo. Mano traukinys yra į kitą pusę, į va tokią pusę kaip Taivanas, kuri yra konkurencingiausia, inovatyviausia šalis ir jinai nori pasidalinti savo technologijom, bet matai, jinai nori tikėti, kad mes jų neišduosim, kad mes jų neparduosim komunistam kiniečiam, kurie ruošiasi čia juos užgrobti iš poros metų. Tai tiesiog jie dabar šiek tiek žiūri ir nori tikėti, kad Lietuva dar yra su mumis, o jeigu ne, tai visa jų meilė nueis į Lenkiją ir Lenkai jau labai rimtai dirba ir į Estiją. Žinok, Estai lygiai taip pat. Mes, mūsų vyriausybės tokiais, mes estam nosį buvom nušluostę. Su manim atvažiavo Marko Michelsonas, Esturko pirmininkas, pirmą kartą į Taivaną, kuris ir šiuo metu su manim yra. Bet jie ruošiasi atidaryti atstovybę pas save. Ir dirba labai rimtai. Tai klausimas, ar mes dirbsime su Kinijos komunistais ir Lukašenkos režimu, kas ryškėjo visą šią savaitę iš beviltiškų socdemų, ar vis dėlto, būsime to laisvo pasaulio pusėje. Iš tiesų, vis dažniau Lietuvos diskurse ir net kartais tarp draugų ir kolegų aš išgirstu klausimą, ar tikrai mūsų vyriausybės laikais reikėjo taip, kabutėse, susipykti su Kinija, turint omeny mūsų Taivano atstovybės atidarymą Vilniuje ir visą tą epopėją. Mano nuomonė, mums reikia viską ginti ir padėti kitom demokratijom pasaulyje, tuo labiau, kai jos yra tokios turtingos ir gabios kaip Taivanas. Ką jūs atsakytumėte tokiems žmonėms? Aš atsakysiu taip. Jeigu mes norim būti okupuoti, jeigu mes norime mirti rusų ar kiniečių kalėjimuose, tai pataikaukim. Per visą vizitą kartuoju ukrainietis, visi tie medvičiukai, visi tie išdavikai, kurie suokė giesmės rusam, jie atvedė rusų kariuomenę, jie kalbėjo apie taiką, draugystę ir ekonominius ryšius, bet jie atvedė rusų kariuomenę mūsų žudyti. Tai, aš nenoriu žūti, aš noriu gyventi šitam laisvą pasaulį ir todėl mūsų pasirinkimas yra absoliučiai teisingas. Pasižiūrėkime, dar kartą paskaitykime visus tos amerikietiškus dokumentus. Indo ir Pacific arba Indijos ramiųjų vandenynų regionas Amerikai yra daug svarbesnis negu Europa. Pripažinkime tai. Čia visus kiaušinius Amerika deda, kai mes buvom Baltuosiuose rūmuose prieš savaitę su Ruslanu, mums pasakė, čia Amerika bijo, kad gali įvykti kinetinis karinis susidūrimas už 2 metų. Tai ar šiandien mes 2 metus prieš tą konfliktą norime įsijungti į Amerikos priešų gretas? Mes norime padėti komunistai Kinijai nukariauti labai svarbią Amerikai laisvę šalį, nuo kurios priklauso Amerikos net ir ekonominė lyderystė su tais pačiais čipsais. Tai kieno pusėje mes norime būti? Primenu, kad komunistinė Kinija net NATO dokumentuose yra įvardyta kaip pagrindinė Rusijos karo prieš Ukrainą įgalintoja. Tai mes norime stoti į tų pusę žmonių, kurie žudo ukrainiečius. Tai jeigu kelia tokius klausimus socdemai, tai yra absoliutus nesusipratimas. Tai reiškia, jų pulsą, jų venas, jų širdies ir smegenų ritmus jau perėmė tie vadinamieji Europos patriotai, tai yra didžiausi Putino draugai, Nemuno aušra ir kitos antivalstybinės partijos, bet tada jie nieko bendro su, nepykite, Lietuva neturi. Tai jie kalba Kremliaus ritmais. Ir jeigu socdemai taip toliau eis, tai jų tiesiog nebeliks, nes Lietuvoje būti vis dėlto Kremliaus pusėje yra nepopuliaru. Mes vis dėlto esam patriotai. Visos normalios partijos mes vienijamės už laisvę. Tai net klausimo nėra, mes turime būti laisvės pusėje ir
tas senas šūkis už jūsų ir mūsų laisvę, na, jis yra labai rimtas. Jeigu mes norim prarasti amerikiečius, tai stokime į Amerikos priešų pusę. Ir man netgi juokingas klausimas, jisai buvo užduotas tuo metu, kai Kęstutis Budrys pasirašė tų retųjų mineralų koaliciją su Marco Rubio, kur Amerika 50 proamerikietiškų šalių sutelkė tam, kad įveikti Kinijos dominavimą. O kairioji princesė premjerė sako, tai gal vis dėlto reikia eiti su Amerikos priešais. Ir tam prieštarauja, žinoma, prezidentas. Tai, na, tokio chaoso užsienio politikoje neprisimenu. Gal tai yra iš naivumo, knygų neskaitimo, istorijos nesimokymo, arba tai yra tiesiog ta Lukašenkos agentūra pradeda periminėti, tiksliau Putino agentūra, nes Lukašenka yra Putino lėlė, pradeda perimti socdemų partiją. Anksčiau kažkada Rosatomas buvo įsigalėjęs toj partijai, o dabar naujais laikais yra jau agresyvūs režimai perima, matyt, nes, na, aš kitaip nesuprantu, kaip galima taip kalbėti ir veikti. Amen, tikrai teisingai pasakyta, aš labai viliuosi, kad Lietuvos žmonės sugebės toliau įtikinėti mūsų dabartinę valdžią, kad reikia stoti laisvės ir demokratijos pusėje, o ne paprastų ir trumpalaikių, nežinau, sakykime, ekonominių santykių pusėje. Ir galiausiai trumpalaikiai sprendimai, kurie gali tiesų mus sužlugdyti ir galų gale parduoti blogį. To palinkėčiau Lietuvos žmonėms, o jums palinkėčiau geros likusios ekspedicijos Taivane. Ačiū labai, kad radot laiko paskalbėti su manim ir su mūsų klausytojais. Ir jis sakė. Ačiū labai, Vincentai, ir pasiklausykime iš tikrųjų kelių frazių, ką sako su manim atvykę į Taivaną vokietis tiksliau, ir vienas nuostabus mano geras draugas, turintis ir Australijos, ir Britų, ir dabar gavęs neseniai Taivano pilietybę, kuris matė visas mūsų istorijas, Johnas, dirbęs kažkada ir Užsienio reikalų ministerijos visuomeninių ryšių skyrių, o dabar yra jų Taivano tokios kibernetinės gūrų didžiausias patarėjas, kuris dirba juodai, sujungdamas Taivaną su Ukraina. Prie manęs perdavė merui Kličko apie 100 taivanietiškų generatorių. Tikrai nuostabus žmogus, tai paklausykime, ką jisai šneka apie Lietuvos posūkį į Taivaną ir gal įtikinsim dar kelias širdis nestoti komunistinių drakonų pusėje. Tikrai taip. Dar sykį ačiū Jums labai, Žygi, sėkmės. I stand here in Freedom Square in Taipei in Taiwan, and I'm here with Žygis, friend from Lithuania. And we're here with a delegation from which countries? Actually, this is a huge parliamentary alliance of United Folkren, but today we are from Estonia, Lithuania, Finland, Sweden, Poland, Ukraine, and Germany. Yeah, and we are here in order to support Taiwan in its fight for freedom against an aggression from China, and in order to learn from the experience we make in Europe with the situation in Ukraine. What did you learn, Žygis? Well, first of all, thank you, Till, that you made it, because to be honest, we've been trying to do many things like this, but not always Germany was with us. Only after invasion, first and second, Germans became number one with us, especially when Americans got a bit crazy. You kind of replaced Washington, D.C., and now you are the team builder. You build a team and make it important and make it effective. And as Ukrainian resistance showed, you know, those mid-sized countries, they can do stuff actually. So what did we learn here in Taiwan? Well, I think war might be imminent in this region, as we, the frontline nations, feel it quite well with all our senses, and they're not so much ready for the war. They're divided. Their political parties are kind of too distant from each other. I think China is, of course, making it even worse, but they have to build unities. You are doing it in Germany quite well.
In Lithuania, we also try to do it on security defense. We're kind of united, but not in Taiwan, and that's dangerous. And what we can learn as Germans, that there's much more to do in order to be prepared. That's what we can learn from the countries which have borders with Russia, just like Sweden, like Finland, like Lithuania, like Estonia, and so on. They are better prepared. Taiwan is better prepared, not so good as you are. And we have to do a lot more in Germany in order to have comprehensive preparation for an occasion like a war, like any attack. And that's what we have to learn in order to save democracy in Europe and here in Taiwan. That's it, huh? I agree. Well, in the Baltics, we are all countries of 5% already. But, I still like the most the Finns who are with us, and we're always saying security and defense, it's not the project, it's the continuity. Even in the peaceful times when it seems sky is blue and sun is shining, you should disarm, keep your readiness, because it's just a question of when you will be attacked. And there's one sentence that the Taiwanese took in their brochure from Sweden, it is. Actually, I don't remember that. The sentence is, if they say war's over, it's false. Okay, it's a lie. Okay, again. There's one sentence in the brochure that Taiwan brought out that was taken from the Swedish brochure, and that is? Well, it's the war is not over. You have to be always ready. So be ready for false lies and propaganda that is actually used against you every day. Yeah, okay. That's it. That's from Taipei, and we are fighting for democracy together. Freedom. Zhiggy, great to see you again. Wonderful to be here with you in Taipei, the capital of freedom and democracy in Asia. Okay, John. I try to remember when we first met, but it was just the beginning of it all, invasion and Taiwanese-Lithuanian shift. Before. Yeah. I think it was before 2022. Exactly. Yeah. Okay, we have now like 5 years or so. Yeah. We have new government in Lithuania. I'm here with United for Ukraine team, and with me Poland, Germany, Nordic Baltic states, Ukraine officially. So, and I see my neighbors are more and more engaged with Taiwan. I remember when we made this Taiwanese shift and we were heavily sanctioned by China, nobody was so much showing the solidarity. It took some time until Baltics do it, but now it seems the region is moving. So, okay, objectively, John, you've been helping me so much to muddle through. Do you think it's worth to invest into Taiwan, continue building those relations with those free frontline states of my region and Europe in general? Zhiggy, I think you know the answer to that question. We live in a new geopolitical world. There are several great powers dividing everything up into spheres of influence. I don't want to use Mark Carney's term of middle powers, but mid powers need to stick together. And in my opinion, neutrally, Lithuania and Taiwan are natural partners. They share the same values. They have good people-to-people ties, natural people ties. They both love democracy, both passionate about democracy. The economic relationship, of course, trade, this is very important, but this takes time. It cannot be achieved overnight. Rome was not built in a day, you know that. So, and with the Taiwanese, they are cautious, and good things come to those who wait. So investing in Taiwan is an investment in the future. It's an investment in Lithuania's security. It's an investment in global supply chains. And it is, many people would disagree, but it is a step towards securing semiconductor technology one day. It won't happen overnight. This is a trust factor. This is a partnership factor. The Taiwanese need to know that the Lithuanians are in this for the long haul, that this is not just going to be a grab and dump. Because it's most precious for them, and they should, and trust builds, it's not, you cannot build it in months, in years, it takes time. Decades. Yeah. This is decades. And
I know that many people, critics of Taiwan in Lithuania, expected semiconductors to fall from the sky. Yeah. But this is Taiwan's silicon shield. It's all they have. They're not going to give it up for nothing. They want to know that they will share with an equal, with a like-minded partner that will stick with them through thick or thin. This is the point. And today in foreign ministry, they interestingly explained, when we kind of pressed this issue, where are your investments and so on, they said, be honest, we are among two giants, China and America. Most of us are American educated. We finished American universities. We don't know Europe. We need to know you. Our European relations with big countries, it started in the 90s, with including some, Central European, like Czechs, but with you, with the rest, like with Europe, like of today, more or less in 2020. And we are just baby stepping. We don't have European policy, but it seems now when you have those big shifts in America, maybe, it's time to do more, but it will take time. We simply don't know it. You don't know us. I believe that that those comments are very honest, actually, surprisingly honest. Because in the past, there was a little bit of, I think, arrogance or hubris on the Taiwan side, that they knew it all, that they knew everything about Europe. But the truth is, they never really knew much about Lithuania at all. And I would also say, to be fair, Lithuanians didn't know so much about the Taiwanese. So this is natural. You don't understand another culture, another society at the drop of a hat. It takes time. And it actually takes very invested politicians to do this, like yourself. People who are working tirelessly for the greater good. People who are looking to open doors, create opportunities, build bridges. But it needs to be on both sides. You did great work when you were chair of the Foreign Relations Committee. Very passionate. And before. And still. It's interesting what today we said, from all those Indo-Pacific partners, still we are, with all the recent history, we are the most European, and like that was I remember the shock when I landed in Taiwan for the first time. I was so deeply shocked to see people like me who look differently, but their soul, their laugh, their jokes, their freedom, joy, and they're criticizing each other and laughing. It was kind of so European, so American. I was so surprised deeply. And I I'm not so much traveling this region, but really I think that we have great potential here to create those European links, especially when defense is number one, and Europe is also baby stepping in defense. My own Prime Minister Kubilius is defense commissioner, and defense during this visit was number one item. And here I would just, maybe one of the last questions I want to provoke. I was in White House 3 weeks ago, and one phrase was kind of shocking. When we were, of course, criticizing America, what they do in Europe, they said, guys, we are preparing for kinetic conflict in Indo-Pacific in 2 years. What, how we interpret it, it might be a kind of little bluff to push Taiwanese to be serious in defense, because they're not so serious, I think, as we are already in the region. But we think that in case Chinese communists are making this stupid suicidal move here, Russians might do the same in the Baltics. That's why this Nordic-Baltic team is here. Just, to check this scenario if it happens. Do you think Taiwanese are preparing for it or not? Like for this worst case scenario? I believe there are preparations at the highest level for all contingencies. But it is a big machine here
and there is entrenched thinking, and it takes time, and it takes very active players to turn this ship around or change course. My advice or my opinion is that European partners, especially countries like Lithuania, should just continue working with Taiwan, counseling Taiwan, advising Taiwan. It's impossible to whip this horse and move it in one direction, but we can show. It's really about showing. And that's the key. There is will here, but delivery is tough. I agree, and I think maybe that could be a way to tango with Taiwan, because if we are helping them, for example, with sea drones, it's difficult to help because Europeans are kind of afraid to make open contracts in defense industry with Taiwan. They're afraid of Chinese fury. Some of them are still very dependent on China, but if we in one or another way do it, help them with the best fresh Ukrainian experience of the front lines, maybe then they will open their hearts with their technologies in semiconductors, because if we cross that red line to help them to survive, maybe then trust is being born. This is a key role that Lithuania can play. Lithuania can play the role of an honest broker between Taiwan and Ukraine. This is true. There is a massive communication or gap between Taiwan and Ukraine. It's very hard for the two sides to come together and do business, whether it's culturally, whether it's politically, also economically. But a country like Lithuania, with very close ties to Ukraine and rock solid support for Ukraine and a real belief in the future of that country, this is the kind of partner that Taiwan needs to help build those bridges. Drone technology, for example, you raised a good point. It's actually comparable to semiconductor technology. Both are moving very, very, very quickly. You cannot develop them in isolation, and you cannot share them in isolation. What was good today is gone tomorrow. So how do we solve this problem? We have to work together. And I see trilateral cooperation. Lithuania, Taiwan, Ukraine, working together to deliver defense solutions. In Taiwan, Taiwan sharing what its technological know-how, its expertise, its can-do spirit, its adherence to transparency and good governance. These things are easily interchangeable, and they're valuable for all three sides. Okay, John, last question about you. For how long do you live in Taiwan? Do you like it? Why do you live here? It's a very good question. I came to Taiwan in November 2007. I worked for the the Chen Shui-bian administration. I worked for the Ma Ying-jeou administration. I worked for the Tsai Ing-wen administration and Lai Ching-te for a short time. And I'm now, last year, they naturalized me. They gave me passport and citizenship. Congrats. Thank you very much. Wow. And I'm here to get it. it's impossible. Yeah. And it was recognition for my contributions to Taiwan's diplomacy and democracy. And I actually have you to thank for that, because we broke so many glass ceilings in Lithuania when Minister Tang took office. We did things that no one had done before. Mm-hmm. And we really built good, close people-to-people ties, some very interesting projects, and projects involving Ukraine. Absolutely. So that was my recognition. Why am I still here? I work for Cyber Ambassador Tang. Wow. I'm an advisor, and she is Taiwan's best diplomat. I'm sorry, JW, but it is true. And we're doing good work. We're doing good work in AI governance and democracy, safeguarding democracy, building democracy, strengthening democracy. So why do I stay? Taiwan is a
beacon of freedom, democracy, human rights, rule of law. It's one of the most special countries in Asia and perhaps the world. So I stay because I guess I'm part of the family. You create the future. Thank you, John.